Žodžiu, tokia žinias labai baisės iš tikrųjų, mane bandė nuraminti vaikų teisės, bet jie nesąmonės kalb. Paskambinau iš vaikų teisių, pasakė, tipo, vaikui viskas gerai, jis valgo, sakau, įrodymai yra, nu nesvarbu, nėra. Toliau. Antras melas sakė, kalbėti su direktorė dėl visko, su direktorė nei kart nekalbėjau, man skambino sesutė ir davė sesutės numerį ir sakė, jog direktorė man paėmė maišelį. Ten, kur turiu filmuotą medžiagą įkėlus, kur ten buvo sesutė ir kiemsargis, ten direktorės nebuvo, turiu nufilmuotą. Ir žodžiu, toliau, vaikas ligoniniai. Vaikas ligoniniai. Dėl covido, tipo kokioj nesako, kalbėti su direktorė dėl covido. Dėl covido jis niekada nebuvo ligoniniai. Nežinau, ką jam padarė žmonės. Jūs matot viską. Kažką padarė vaikui. Nes dėl covido ligoninė nieks neguldo. Ir sako, viskas gerai, vaikas valgus ligoniniai. O kokioj ligoniniai, nežinia. Skambisiu direktoriai, tipo, sesutei, tipo, skambisiu, nes direktorius numerio visgi aš neturiu, nors su manim kalbėjo ir paėmė maišiuką, nors filmuotoj medžiagoj yra. Žodžiu, kažkas vyksta baisaus. Ir laukiam iki rytojaus 9:30, kiek turi vyktas orderio panaikinimo teismas, nes čia vaikas neatimtas, vaiko teisės nepanaikintos ir žodžiu, ta prasme, nu žodžiu, man šoks vaiks ligonį, nežinau, ką jam padarė. Dėl covido nieks į ligonę jo neveždavo ir sako, viskas gerai, valgus ligoniniai. Nežinau, ką jam padarė.